sėdžiu, galvoju, turiu laisvo laiko, reikia kažkaip tikslingai išnaudoti. Tai galvoju, kokį ekspromtą čia man sumąsčius. Sugalvojau, kad zoologijos sodas rekonstruotas, girdėjau gerų atsiliepimų, tai gal reikia važiuot pabandyt. Pavasarį praeitą buvom Lenkijoj zoologijos sode, turiu šiek tiek kadrų iš ten, tai galvoju, gal palygint galima būtų, kuris geresnis. Važiuojam. Reporteris performansas ekspromtas, tai reportažas iš Kauno Tado Ivanausko zoologijos muziejaus. Kauno svečiams rekomenduočiau taip pat apsilankyti šalimais esančiame Ąžuolyno parke ir Adomo Mickevičiaus slėnyje čia šalia. Ką, einam bilietą nusipirkti? Labą dieną. Vieną bilietą. Jo, kortelė. Ačiū. Įėjus į zoologijos parko teritoriją iš karto pasitinka stumbrai. Šie gyvūnai yra įrašyti į tarptautinę ir Lietuvos raudonąsias knygas. Šiuo metu pasaulyje gyvena apie 3500 šios rūšies atstovų. Iš pažiūros stumbrai atrodo gana grėsmingai, bet iš tiesų nėra agresyvus. Vienas iš jų netgi norėjo prie manęs prieiti ir pasisveikinti. Į mane žiūri, norėjo pabendrauti. Tai va, įmesiu kur nors kamputyje montuodamas video iš Lenkijos zooparko. Pasigrožėjęs stumbrais prieinu kupranugarį. O kamputyje įdedu kadrus iš Varšuvos zoologijos sodo. Ir tame kadre mes matome dramblį. Varšuvos zoologijos sode dramblių buvo ne vienas. Kauno zoologijos sode mes šių gyvūnų neturime, bet čia matome avijautį. Šiaip jau galiu pasakyti, kad visai patinka, kaip atrenovuotas zooparkas, bet šiandien vėsoka, tik tai +2 laipsniai šilumos ir šiaurės vėjas, tai rankos šąla ir ausis tuoj pradės šalt. Okei, einam ieškoti daugiau gyvūnų. Čia galime berods matyti lamas, nebuvo stendo, tai tiksliai nežinau. O kamputyje įdedu kadrą iš Varšuvos zoologijos parko, kuriame greičiausiai alpakos. Abu šie gyvūnai paplitę Pietų Amerikoje. Šiek tiek sušalęs užėjau į aptvarą po stogu pasišildyti, kuriame gyvena Anubis. O kamputyje įdedu kadrą iš Varšuvos su šimpanzėmis.
Svajokas svajoja apie džiungles. Tigras, tai būtinai pasižiūrėti. Išėjęs iš Anubio aptvaro, iš karto pamačiau, kad tigras sukiojasi kieme. Iš karto nuskubėjau prie jo. Tigras šiek tiek pasisukiojęs, kaip mat pasislėpė ir vėl. Sakyčiau, pasisekė, kad pavyko pamatyti tigrą, nes ganėtinai šalta, tai jis turbūt išlindo, prasivėdino ir atgal įlindo į savo šiltą guolį. Kauno zoologijos sodas turi apie 15 hektarų ploto ir šiek tiek virš 2000 gyvūnų. Tuo tarpu Varšuvos zoologijos parkas yra beveik 3 kartus didesnis plotu, kas yra 40 hektarų, ir turi 2 kartus daugiau gyvūnų, apie 4000. Tačiau Kauno zoologijos parkas po renovacijos praktiškai viskuo lenkia modernumu Varšuvos zoologijos parką. Tenais matosi žirafa. Dabar tas tvarkomas aptvaras, tai čia kaip ir negalima pamatyti. Labai gaila, bet žirafas teko pamatyti tik akies krašteliu. Parko darbuotojas sakė, kad lauke nelabai noriai būna žirafos kol kas, nes joms dar per šalta. Raganosių aptvaras. Tai prasideda brendimo laikotarpis. Bręsta 5-7 metų paskui. Toliau elgsis. Matosi, kad jaunikliai tokie. Parko darbuotojas papasakojo apie raganosius, kad jie gimė nelaisvėje, atvežti iš Vokietijos. Aš pastebėjau, kad raganosiai su ragais, kas Lenkijoje Varšuvos zoologijos parke buvo raganosiai su nupjautais ragais, turbūt brakonierių. Taip pat įdedu kadrus iš Varšuvos zoologijos parko su raganosiais. Parko darbuotojas papasakojo, kad šie raganosiai Kauno zoologijos parke labai draugiški, bendraujantys su žmonėmis, mėgsta žaisti, leidžia glostomi, parodė keletą nuotraukų. Prie raganosių pašnekėjau su parko darbuotoju, sakė, raganosiai gana jauni, iš Vokietijos atvežti, turbūt gimė nelaisvėje. Matosi dar su ragais, nes Lenkijoje, kai buvau parke, zoo parke, tai raganosiai buvo nupjautais ragais. Jo, papasakojo biškį parko darbuotojas, kad raganosiams į lauką išėjimas atidarytas, bet nelabai dar noriai eina, nes dar vėsoka, +2 tik tai. Sakė, netgi žirafos mieliau eina į lauką, bet dabar žirafoms pietų metas. Gaila, kad negalim pamatyti žirafų dabar, bet gal dar išeis laukan. Tigras, tai sakė, noriai būna lauke dabar. Na, eime, paieškosime dar kitų gyvūnų. Na, liūtai turbūt vienas įdomesnių gyvūnų, kuriais sustosiu pasigrožėti. Būnant Varšuvos zoologijos parke liūtų neteko pamatyti, nes buvo labai karšta diena, pietų metas, gal jie buvo pasislėpę pavėsyje.
Bet liūtų aptvaras Varšuvoje buvo tikrai labai didelis savo plotu. O Kauno zoologijos parke liūtai pasirodė labai gražūs, prižiūrėti. Šiaip bendrai visi gyvūnai Kauno zoologijos parke pasirodė labai prižiūrėti ir gražūs. Kągi, plius minus atėjau visus lauko narvus. Reikia bandyti tikriausiai eiti į egzotariumą, į vidų. Yra kavos aparatai, sneksų užkandžių aparatai, galima atsiskaityti kortele. Palaukite, prašau, patvirtinimo. Patvirtinti. Pageidaujamą produktą. Visų kavų kainos vienodos. Jo, įdomu, kad visų kavų kainos vienodos. Gerai, biškai apšilsiu, nes kiemą paruošė jau, nesuprantu. Jo, paruošė. Ok, dangtelio norėčiau. Eime pasivaikščiosim po egzotariumą. Tuose medžiuose dar yra visokių iš kiaušinio lenda paukštis. Išsirito. Ateis dar katinėlis čia. Gerai, čia galima atsisėsti ir stebėti, gerti kavą, stebėti gepardus. Yra rūbinė. Čia reikia mesti pinigėlį, 1 eurą. Pasirodo, reikia mesti pinigėlį, 1 eurą, kad raktą galėtum pasukti. Not good. Ką, einam į dykumą. Čia reikia atsargiai neužminti ant vėžliukų ir driežų. Bijo. Piranijų akvariumas atviras, taip ir norisi įkišti pirštą. Aišku, to nedarykite, nes piranijos yra mėsėdės plėšrios žuvys. Lenkijoje įdedu kamputį, piranijų akvariumas buvo uždaras. Egzotariume galima pamatyti įvairiausių driežų, gyvačių, krokodilų, tarakonų. Galima pamatyti vėžlius ir įvairiausius paukščius.
Mano pasivaikščiojimas zooparke užtruko geras 2 valandas. Prieš išeinant iš parko dar galėjau pasigrožėti tigru, kuris buvo išėjęs į lauką pasivaikščioti. O reziumuojant, po renovacijos Kauno zoologijos sodas atrodo labai jaukus ir vertas apsilankyti.